Norėčiau dar kartelį atkreipdėmėsi, kad vis tik tai Pasaulio sveikatos organizacija, mokslininkai, kaip matom, deda daug pastangų, kad vakcinos būtų ir efektyvios, ir saugios. Tame tarpe ir kad tiek visuomenė, tiek specialistai turėtume kuo daugiau tikrų mokslų paremtų žinių, na, prie ko ir mes šiandien stengiamės prisidėti. Ir tuo pačiu norėčiau perskaityti profesorės Rūtos Nadišauskienės sveikatos apsaugos ministerijos vyriausios specialistės žodžius, kur jinai rašo, kad dėkoja už puikią diskusiją, ypatingai dėkoja docentė Jančiurienei už puikiai pateiktą informaciją apie nėščiųjų skiepijimą. Ir jinai prašo atkreipti nėščiąsias prižiūrinčių specialistų, akušerių ginekologų, akušerių dėmesį į skiepijimo būtinybę. Ir nuo kolegų rekomendacijų, nuo kolegų požiūrio labai priklauso, kad nėščioji gautų teisingą informaciją. Ir jinai atkreipė dėmesį, kad sveikatos apsaugos ministerijos tinklapyje yra vyriausio specialisto rubrika, kur galit gauti būtent jos pateikiamą ir, kaip prieš tai buvo minėta, Pasaulio sveikatos organizacijos pateikiamą rekomendaciją. Kartu noriu atkreipti dėmesį, kad užkrečiamų ligų ir AIDS centro tinklapyje taip pat rasit daug būtent mokslo pagristos informacijos. Viena iš paprastesnių, sakysim, yra mūsų išleisti dažniausiai užduodami klausimai apie skiepus. Na ir čia norėčiau adresuoti klausimą daktarui Gediminui Urbonui, kuris yra Lietuvos sveikatos mokslo universiteto Kauno klinikų šeimos medicinos klinikos atstovas. Daktare, kaip čia gaunasi, kad vis tik tai, na, dalis medikų, na, nesinori pasakyti, kad jiems trūksta žinių, bet kodėl jie taip, dalis jų, na, skeptiškas požiūris į skiepus ir per mažai skiria tam dėmesio? Labą dieną visiems. Šiandien iš tikrųjų labai gražiai docentė Jančiurienė turbūt pateikė ta problema ir didelė problema, kurią kelia gripo virusas. Na, o daktarės Razmuvienės pranešime iš tikrųjų labai gražiai pamatėm, kad turime dar vietos, kur pasitempti. Ir visų pirma, turi pasitempti sveikatos priežiūros institucijų darbuotojai. Ir ką sakė profesorius Šeplinskas, iš tikrųjų dėja turiu pritarti, kad didelė dalis medikų bendruomenės yra gana skeptiškai nusiteikę gripo vakcinos atžvilgiu. Ir iš tiesų ta problema egzistuoja ne tik šeimos gydytojų tarpe, bet ir specialistų tarpe, ką gražiai parodė ir profesorės Nadišauskienė šiandien atsiusta žinutė. Taip vienareikšmiškai atsakyti, kodėl dalis sveikatos priežiūros darbuotojų yra skeptiškai nusiteikę gripo vakcinos požiūriu, atsakyti negaliu. Bet iš tiesų turime aktyviau dirbti, būtent kalbėdami apie rizikos grupių žmonių vakcinaciją nuo gripo. Na ir šitoj vietoj nebejotinai yra labai svarbus šeimos gydytojo vaidmuo, todėl kad šeimos gydytojas yra pirmasis paciento kontaktas, pirmasis žmogus, kurio tiek televizijos laidos, tiek reklama visuomet liepia ir prašo pacientų pasitarti įvairiais sveikatos priežiūros klausimais. Tai aktyvus šeimos gydytojo vaidmuo nebejotinai čia yra labai svarbus. Ir šiuo metu turim tokią Lietuvoje situaciją, kad iš tiesų turim daug dėmesio ir netgi, sakyčiau, pakankamai finansavimo. Mes labai dažnai kritikuojam sveikatos apsaugos ministeriją, kad nedavė kito, visko kažko sumažino, bet iš tiesų šitoj vietoj mes turime lėšų, yra nupirkta pakankamai vakcinų, bet kalbant apie rizikos grupės, tiek apie nešiąsias, tiek apie lėtinėm ligom sergančius pacientus, tiek apie žmonės, kuriem yra vyresnio amžiaus virš 65 metų. Vis tik tai situacija yra bloga, kaip matėme iš daktarės Razmuvienės pranešimo. Mes metai iš metų paskiepijam tik 20% šitos populiacijos dalies.
Kai tuo tarpu Pasaulio sveikatos organizacija, kaip parodė vat, Filipo pranešimas, kviečia paskiepyti bent 75% tų žmonių. Ir ką dar galiu pasakyti iš savo praktikos, kad vis tik tai visuomenė šio požiūriu rizikos grupių pacientai, todėl kad kasdien su tuo susiduriu jau dabar, kai prasidėjo gripo vakcinacija, nes mūsų įstaigoje vakciną jau gavom ir pradėjom skiepyti praėjusią savaitę. Vis tik tai turime tokią vat, tris ko gero grupės pacientų, tame tarpe ir sveikatos priežiūros įstaigų darbuotojų. Tai viena grupė, kurias pavadinčiau aktyvus šiuo požiūriu pacientai, kurie jau nuo rugsėjo mėnesio skambina ir klausia, kada gausite vakciną ir kada jau galėsime pradėti skiepyti nuo gripo. Kita grupė pacientų yra priešiškai nusiteikę, aš nežinau kodėl, bet aš galvojau, kad čia tik Lietuvos problema, bet kaip matėm iš prieš tai buvusio pranešimo, tas antivakcininis judėjimas, ko gero, egzistuoja ne tik Lietuvoje, egzistuoja ir visam pasaulyje. Ir, bet tų žmonių, kurie yra negatyviai nusiteikę, nors tų aiškių kriterijų, kodėl negatyviai, vėlgi nėra tiek daug. Bet vis tik tai labai didelė visuomenės dalis yra neutralų šio požiūriu. Ir kad mūsų siekiamybė, bent jau mūsų klinikoje šiuo metu, tai būtent ir paskatinti pasiskiepyti tuos abejojančius žmonės, kad mes galbūt bent jau šiais metais galėtumėm pajudinti šitą situaciją iš to mirties taško ir paskiepytumėm ne tik tos 20% aktyvių žmonių, tų, kurie nori skiepytis, bet nors dalį tų, kurie neturi tos negatyvios nuostatos prieš vakcinaciją nuo gripo. Na ir todėl vat, šiais metais inicijavome Lietuvos sveikatos mokslo universiteto šeimos medicinos kliniką kartu su infekcinių ligų klinika bendrą didelį projektą, kuris vadinasi klinika be gripo ir bandysime šiais metais skiepyti ne tik tuos žmonės, kurie ateis aktyviai ir prašys pasiskiepyti nuo gripo, bet tiesiog turėdami duomenų, informacinę duomenų bazę rizikos grupių pacientų, juos aktyviai pakviesti pasiskiepyti nuo gripo. Tai tikiuosi, kad kitų metų pavasarį jau turėsime rezultatus ir šito projekto metu galėsime ne tik išsiaiškinti, kiek yra svarbu ir kiek mes galim padidinti vakcinacijos nuo gripo apimtis aktyviai kviesdami rizikos grupių pacientus, bet iš kitos pusės ir atsakyti į klausimą, kas lemia tą priešiškumą gripo vakcinai. Ta prasme, kokios yra priežastis ir bandysim apklausti ir tuos žmonės, kurie nesiskiepė, kodėl, kur čia yra ta problema ir iš kur tas negativizmas į gripo vakciną. Ačiū, daktare. O pagal šeimos klinikos darbo pobūdį, kasdienybę. Galit pasakyti, kad jau atėjo gripo sezonas, ar ne? Gripo sezonas tikrai neatėjo ir norėčiau vieną klausimą iš karto galbūt atsakyti. Jei persirgau gripu ir tai patvirtino gydytojas, ar verta tais pačiais metais skiepytis nuo gripo? Čia labai geras ir labai subtilus klausimas, nes norėčiau gal šiek tiek akcentuoti ir prieš tai buvusius pranešimus, tas jau nuskambėjo, bet pasikartosiu galbūt, bet vis tik tai turime labai aiškiai savo atskirti gripą ir kitus peršalimo atvejus. Mes turime apie 200 peršalimo virusų, kurie plinta kasmet. Ir didžiausia klaida, kurią daro tiek pacientai, tiek dalis gydytojų, kad bando suplakti visus peršalimo atvejus į gripą. Mes patys savo visų pirma turim atskirti, ar tai gripas, ar tai, vadinkime, paprastas peršalimas. Yra toks terminas ir literatūroje, manau, jį tikrai galime naudoti. Na ir toliau jau turim atsakyti, ar tai iš tikrųjų buvo gripas. Ir jeigu jūs jau sirgot šiais metais, aš labai to abejoju, nes gripo atveju praktiškai neturim kasdieniniai klinikiniai praktikoje. Greičiausiai tai buvo kitas peršalimo virusas. Ir šitoje vietoje norėčiau galbūt dar kartą atkreipti ir visuomenės tiek medikų dėmesį į gripo diagnozės kriterijus, kas tai yra gripas. Gripas tai nėra sloga. Gripas tai nėra kosulys. Gripas tai yra labai aukšta temperatūra. Temperatūra atsiradusi staiga, kai pacientas gali tiksliai pasakyti
maždaug paros metą, kada jam atsirado karščiavimas. Na ir labai svarbus dalykas, kad gripas visų pirma pasireiškia vadinamaisiais bendraisiais simptomais. Tai yra galvos skausmas, raumenų skausmas, šaltkrėtis, vadinamas kaulų laužimas, na o sausas įkyrus kosulys atsiranda kaip taisyklė antrą, trečią ligos parą. Sloga vat gripui gali būti nosies užgulimas, nebejotinai, bet tai nėra tas pagrindinis požymis. Jisai daugiau būdingas bus kitiems peršalimo virusams. Jeigu jūs susirgote staiga, jeigu temperatūra buvo link 40 laipsnių Celsijaus, jeigu jūs žinote paros metą, kada susirgote ir liga pirmiausia pasireiškė nevadinamaisiais vietiniais simptomais, bet bendraisiais simptomais, taip, tada galite sakyti, kad aš jau šiais metais sirgau gripu. Bet greičiausiai tai buvo paprastas peršalimas ir jeigu priklausote rizikos grupiai, tai būtina, jeigu tai rizikos grupiai nepriklausote, vis tiek rekomenduotina pasiskiepyti nuo gripo. Toks būtų atsakymas. Na, jeigu vis tik tai nekreipiam dėmesio, susirgom peršalimu ar susirgom gripu, patys to nežinom, ir toliau, na, tarsi, kaip čia įsireikšti, tarsi didvyriai kabutėse. Einam į darbą, einam į mokyklą, einam į studijas, važinėjom viešų transportų ir panašiai. Kuo tai gali baigtis? Norėčiau perduoti žodį Ugniai Šakūnienei, asociacijos gyvastis prezidentei. Labą dieną. Labai malonu, kad pakvietėte šią preskonferenciją. Ir kas yra gyvastis, kodėl aš esu asociacijos gyvastis ir kodėl aš esu čia ir ar aš skiepijausi nuo gripo. Asociacijos gyvastis jungia žmonės, kurie gyvena su persunktais organais. Inkstais, širdimis, kepenimis, plaučiais. Taip pat, kurie laukia tokios persunimo operacijos. Ir aš pati gimiau kaip absoliučiai sveikas vaikas, niekam nei galva nebūtų atėję, kad aš kada nors susirgsiu kokią nors sunkią ligą. Tačiau 11 metų aš susirgau gripu. Žinoma, tai nebuvo pirmas mano gyvenime gripas, deja, tai nebuvo ir paskutinis, tačiau būtent tas gripas turėjo labai rimtų pasekmių mano sveikatai ir mano inkstai tiesiog po šio gripo man pasakė viso gero, išsivystė inkstų funkcijos nepakankamumas. Be inkstų žmogus gyventi negali, ačiū Dievui, kad tada Lietuvoje jau buvo atliekamos dializės procedūros ir jau buvo atliekamos inksto persunimo procedūros. Dializės procedūros buvo tokios, kad tiesiog žmogus galėdavo su jom išgyventi iki kelių mėnesių, kol sulauks inksto transplantacijos. Na, mano mama matė, kaip sunkiai aš šias procedūras toleruoju, aš sakyčiau, kad aš jau ten visiškai netoleravau, ir jinai buvo girdėjusi, kad gyvas žmogus šeimos narys gali duoti inkstą, pradėjo aktyviai tuo domėtis, ir gydytojai pasakė, kad taip jinai tinka būti mano inkstų donore. Taigi, su mamos inkstu aš gyvenau 6 metus. Tais laikais tai buvo ilgas laiko tarpas ir tais laikais nebuvo daug vaistų, kurie teisingai slopintų imunitetą, būtent dėl to, kad neatmestų persodinto organo. Ir po 6 metų jau kaip irgi visiems atrodė, nu ką, aš jau čia pakankamai pagyvenau ir jau galbūt kaip ir viskas, vėl prasidėjo dializės procedūros, tokios pat sunkios kaip ir prieš tai, tačiau kažkaip tai netyčia paaiškėjo, kad ir mano tėtis gali būti mano inkstų donoro, nes jo šiek tiek kraujo grupė buvo ta pati, skiriasi rezusas, kraujo duotis man negalėjo, nes jo buvo pliusas mano minusas, bet pasirodo, inkstų donoras galėjo tapti. Ir su tėčio inkstu, kadangi atsirado daug tų plusnių vaistų, aš gyvenu 24 metus. Taigi mano tėvai man papildomai padovanojo 30 metų. Tai aš esu kaip ir toks laimingas pavyzdys. Tačiau deja, aš mačiau per to savo ilgus gyvenimo metus, per 30 metų, tai didžioji mano gyvenimo dalis visokių, visai kitokių istorijų. Teko matyti, atsisveikinti su likimo draugais, kurių atvejai nebuvo tokie sėkmingi kaip mano. Ir pačiu kaip buvo minėta, kad tikrai ir pravaikštom tuos gripus ir visą kitą, tai ir mūsų organizacijos žmonės, kaip sakiau, ne tik su persantys inksis, su persantom širdimis, tai vienas iš kaip sakyt, likimo kolegų, irgi, kaip sakoma, pravaikščiojo gripą ir jam tai komplikavosi širdies nepakankamumais, dabar gyvena su persantys širdimą, ačiū Dievui, irgi viskas gerai. Yra mano kolegė, kuri irgi
prastudijavo, į studijas pravaikščiojo sirgdama gripu ir jai taip pat komplikavosi inkstų funkcijos nepakankamumą. Tai, sakau, šie žmonės gyvena, tačiau yra tokių, kurių jau ir nebėra. O ar aš skiepiausi nuo gripo? Šiais metais nesiskiepiau, nes žinia, kad 30 metų slopinamas imunitetas, jisai iššaukė visokių papildomų problemų.